Sveikinimai visų pirma savo komandai su pergale. Rungtynės tikrai sunkios, fiziškos. Kaip matėt, sakau, kova vyko visas 40 minučių. Nesvarbu, kad turėjom skirtumą ten 10-11 taškų. Komandos žaidimui esu patenkintas. Klaidų buvo, jų visada būna, bet pagrindinis dalykas, ką padarėm, tai kaip Karolina paminėjo, kovojom dėl kiekvieno centimetro aikštį. Manau, tas matės ir žiūrovam, tas matės ir mums. Trečiam kelny šiek tiek papuolėm į duobę, bet vėlgi, kažkiek Karolinos dėka, kažkiek kitų žaidėjų iš tos duobės išlipom ir po to tas rungtynės sukontroliavom. Tai dėl to labai džiaugiuosi, sakau, smagu žaisti tokioje arenoje finalą. Įtampa, neslėpsiu, slėgė šiek tiek ir mane, jaunas treneris, pirmas finalas, bet džiaugiuosi, kad tą pirmą finalą pavyko laimėti ir tikiuosi, kad tęsim su komanda. Tai. Kaip padės komandai šį pergalę, kovojant dėl čempionų titulo moterų krepšinį? Daug padės, aš manau, stipriai padės psichologiškai, kadangi pirmas dvi rungtynės nuo kibirkšties pralaimėjom, antras ypač apmaudžiai, trečiose laimėjom, šiek tiek jau kilsėjo mus psichologiškai, kad galim tą komandą nugalėti. Dabar, manau, dar labiau tas dadėjo, bet, kaip sakau, dar yra ne tik kibirkštis, yra kitos komandos. Svarbiausia, neužmigt ant laurų, kadangi, sakau, dar tikrai taikomės į dviejų turnyrų medalius ir tikiuosi, kad ir ten viskas pavyks taip gerai kaip čia. Šiaip, iš tikrųjų, tai nežinau, ką pasakyti, nes tikrai geros varžybos buvo. Kovom kiekvieną už kiekvieną centimetrą aikštį, stengiamės, kovom kamulius, bandėm nepaleisti varžybų, nes jau vieną kartą buvom paleidę ir labai skaudžiai nukentėjom nuo to. Tai tiesiog stengiamės, geros varžybos. Kaip rimčiausias asmeninis titulas? Realiai šiuo metu taip. Rinktinėje kažkada buvau tapus MVP turnyro, bet to, ko dar nesugavus. Geras prizas? Pakankamai geras. Trečiajame kelinės portale 19-4 patiko, kiek ne 13 taškų ar dėlis akcentavo. Pataikiau porą metimų, tada atsirišo krepšys, kaip sako, ir pradėjau mesti realiai, net nesuvokdama, kaip pataikiau kai kuriuos metimus, bet atsirišo krepšys. Karolina, gal aš paklausiu, apskritai žaisti tokioj arenoj, tai buvo kažkas išskirtinai? Taip, tikrai. Pirmą kartą su moterų lyga žaidėm tokioj arenoj. Aišku, žmonių nėra taip kaip per vyrų varžybas, bet eisim link to ir tikėsimės, kad sutrauksim tiek daug krepšinio sirgalių, kiek ir vyrai sutraukė. Na, finalas, kaip ir tikėjomės, buvo įtemptas. Šiai dienai Kauno Aisčių LSMU komanda yra gerai sukomplektuota pakilime. Mes ir jos pelnytai laimėjau, ką sveikinu jų komandą. Mes šiuo metu nerandam dar savo žaidimo, kai prasidėjo traumos lygos. Šiais metais taip šiai dienai iki galo nesam visos sveikos, ypač priekinė linija Ieva Šimkutė ir didelių valinių savybių dėka žaidė, kiek jinai galėjo, o Aistės kaip tik tai ir priekinė linija stipri, yra stiprus ketvirti numeriukai Kazačiūnaitė, kur centruoja, kur ir pataiko. Ir šiandien mes šansą turėjom, bet dėja nepasinaudojom vienu momentu. Ir manau, kad mūsų žaidėjos nedaug žaidė tokių rungtynių, arba žaidė komandose, bet buvo antro plano žaidėjos, nepagrindinės. Čia jau žaidint finalą reikia patirtis, ką parodė Sauliutės žaidimas, kai reikia sužaidė 37 metų žaidėja. Kaip aš savom sakau, jūsų beveik mama, jeigu mano amžiaus ištekėtų 18 metų, praktiškai, tai va, ir mes nesugebėm, jinai gudrumu, tai kamuolį iškrapštys, tai uždengs, tai šiandien ir įmetė. Tai va, ir to pasekoja, mums nepavyko, šalto proto neužteko ir meistriškumo šiek tiek. Klausimai? Treneriu, trečiam kelinį pasivijot, persvėrėt. Ko pritruko, kad išlaikyt tą pranašumą ir nenueiti priekį ir saugoti? Na, mes, aš nežinau, mūsų komandos bėda, tai yra, kai mes dažnai rungtynėse būna įtemptose, atsilikinėjom, pasivėjom ir paskui vėl paleidžiam. Nesumėtam iš pakrepšio, patys matėt, saldainius.
centrai mūsų ir praėjimai, reikia mesti ir nueiti. Porą dar taškelių neužpuolam, paskui neapsiginam ir paskui prasideda toks į vieną kitą pusę ir mes palūštam. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.